Kantrybės taurė. Taip, kantrybės taurė kol kas nedužusi ir neperpildyta, ji tik prasideda ir jau renkame telefono numeriuką irgi žiūrėsime, kokiegi šiandien situacija. Tikiuosi bus įdomi ir jums, ir man pačiam, nes tikrai įdomu, kada galima smagiai pašnekėti. Grožio salonas, klip, laba diena. Laba diena, sakykit, su kuo galėčiau kalbėti apie masažą? Masažistėm tik šiuo metu jų nėra. O ką jūs norėjote žinoti? Aš iš tikrųjų, tai taip žiūriu, mano sekretorija tokia šiandien be nuotaikos, galvoju, gal kokiu masažiuku palepinti ją. Šiandien neišėjtų, nes neturim šiandien mergaitėm išeiginę. O kada dirbs rytoj? Rytoj galėtume užsirašyti. Nes aš nežinau, gal jei kokias rudeniškos depresijos, nežinau, gal tas masažas šiek tiek atpalaiduotų, truputėlį darbingesnė gal pastarytų. Atpalaiduotų. Pakeltų nuotaiką. Na, tai būtų iš tikrųjų labai puiku. Noras šipsotis, džiaugtis. O sakykit, jūs nuo kelių iki kelių dirbat, kad aš nelabai norėčiau, kad jį darbo metu galbūt eitų. Nu, mes galim ir po darbo, ir penktą. Jūs, nu, mes dirbam iki šešių, tai po šešių ten būtų įmanoma kažkaip. Palaukit minutėlę, rytoj, ketvirtadienis 17. Aš manau, kad būtų 18 valandą įmanoma. O dabar aš ten skaičiau pas jūs internete, yra visokie aromoterapiniai masažai. Taip, ten. Taip. Koks labiausiai galbūt tiktų nuo rudiniškos toks depresijos tokios? Žiūrint, ką jį mėgsta, šiaip aromoterapinis yra labai geras masažas, yra įviniojimo terapijos. Įviniojimo, tai čia kokį kokoną susuka ar kaip? Taip, dumbliai, šokoladas. Pagal pasirinkimą. O čia... 2 valandas trunka procedūra. Aha, bet galima nedaryti aukso terapijos, nes aš bijau, kad paskui gali auksą pamėgti jį. Ar čia kaip? Galima nedaryti. Aha. O... Jeigu nepageidaujat. O kiek čia tas masažas užtrunka, kiek ten laiko ir... Įviniojimo terapija 2 valandas, o aromaterapinis, nu, kažkur apie 1,5 valandos. O aromaterapinis, tai čia vonė su žiedais gal kokiais grožiais? Ne, čia yra masažas, ne vonė. Su aromaterapiniais aliejais. Ai, čia su aliejukais, ar ne? Taip, taip. O sakykit, ten, pavyzdžiui, aš dabar tai pagalvojau, gal galėčiau ją nustebinti, tarkim, darant masažą galėčiau užeiti pats kažką ten jai pamasažuoti, ta prasme. Ne. Nebūtų įmanoma. Ne, nebūtų įmanoma. Ne, nu kaip ir čia nieko neslėpsim, į mano meilužė yra, tai kaip ir ten nieko jinai nenusteptų labai, tik tai tie galbūt nustebinčiau aš tuo tokiu, kad masažą vat, padarau jai. Ne, mūsų masažistės dirba savo darbą ir iš jų jo atimti nereikia. Tai jau, jos pačios masažuoja. Taip įslysti man, o gal prieš pabaigą kaip nors aš įlysčiau taip su kokiu šampanu ir rožėm kokiom? Aš manau, kad ne. Neišeitų toks, ar ne? Ne, neišeitų šitas. Šitą jūs galit namuose padaryti. O ten dabar va, tų masažų vyrams daro, galbūt aš irgi kažką tai norėčiau daro išbandyti. Daro ir vyrams, ir moterims. O, sakykim, dabar nėra kažkokių masažų, kad, sakykim, na, būčiau toks, nu, taip, sakykim, tarp mūsų toks pajėgesnis šiek tiek. Na, suprantat, ką aš turiu minėti. Aš suprantu, bet man atrodo, kai jūs ne į tą saloną skambinat. Ne, ne, aš su laiminga pabaiga nenoriu, ne, aš šiaip sakau, na, kad irgi galbūt, ar galvoju, gal, sakykim, mane pamasažuotų, o sekretorija galbūt pasimokintų ir paskui galėtų darbę mane retkarčiais pamasažuoti, sakykim, ar kažką tai tokio. Man atrodo, kad mūsų pokalbis jau gaunasi nerimtas. Jeigu jūsų sekretorijai reikia masažo, aš galiu užrašyti ją rytoj 18 valandą. Jeigu iš tikrųjų, jei norit šitą malonumą padaryti. O jeigu ne, tai aš manau, kad metas pasakyti visą gerą. Labai būtų gaila iš tikrųjų, nes aš taip, sakykim, na, tikrai noriu užsakyti tą masažą, bet ir tai sakau, gerai, gal ir... Sakykim. Sakykit vardą merginos, kurie ateis ir tikslų 18 valandą rytoj tinka jai. Tai gal 18 baigia darbą, taip 18.15 kokį gal? 18.15, kuo vardu bus? Vardas bus... Čia radijos stotis RS2. Labadiena dar kartelį. Ar gražu šitai pelktis? Matot, gražu, negražu, mes tikrinam mūsų šiauliečių įvairių įmonių kantrybę, turime tokį žaidimą kantrybės taurė ir švesdami savo gimtadienį, iš tikrųjų kantriems žmonėms dovanojame prizus, todėl vat ir skambiname, ne šiaip savo.
Aš manau, kad aš nekantri ir pasakiau jums viso gero. Na, viso gero dar nepasakėte, iš tikrųjų pradžioje viską kantriai, bet aš galvoju, kad na, iš tikrųjų galbūt perlenkiau lazdą su tais tokiais mano norais, bet mes to ir siekiame, kad patikrinti žmonių kantrybę. Jūs svarbiausia nepadėjote ragelio. Jūs paaiškintojote viską labai subtiliai ir sakykite, kuo vardu esate. Margarita. Margarita, pasakykit, į kokią aš čia paskambinau tą grožio saloną, kur čia masažas ir kur čia jūs taip kantriai viską aiškinate, galite papasakoti mūsų visiems klausytojams. Grožio salonas Klip. Ir jūs įsikūrę esate? Dvaro 64A. Taigi, Margarita ten labai yra kantri, sakykime, labai mandagi ir galite visi, kas norite aromoterapinių masažo, ne, arba kažkokių įviniojimų, galima kreiptis pas jūs? Taip, prašom. O Margarita, dar noriu pasakyti, kad už jūsų tą kantrybę ir už jūsų tokį malonų paaiškinimą apie darbo specifiką ir visą kitą, mūsų radio stotis su savo gimtadienio draugais nori jums padovanoti prizą, tai yra Snack City pizzerijos įsteigta pizza. Labai ačiū jums. Tai ačiū jums už pokalbį, iš tikrųjų labai maloniai kalbėjote ir ačiū, kad nepadėjote ragelio ir būtent dėl to jums atitenka prizas ir nepadėkit ragelio, aš tuoj papasakosiu, kaip jūs galėsite šį prizą pasiimti, gerai? Gerai, dėkui jums. Iki. Iki.